pradedam? Pradedam. Aš manau, kad žmonės vis dar prisijunginės ir jeigu jūsų neišmuš iš vėžių šitas tas pipsėjimas, klinksėjimas, tai mes tikrai, tikrai galime pradėti. Aš noriu tarti trumpą įžango žodį ir pirmiausiai pasveikinti visus čia esančius ir dar atvykstančius. O, manęs nerodo, sako. Bet gal nesvarbu. Gal nesvarbu. Aš svarbu, kad Žemyna ir jos komanda matosi. Kad nebūtų balsas visai anonimiškas, aš esu Gaila Narkevičienė, Bostono lituanistinės mokyklos vadovė. Ir mes sugalvojame šį su Žemyna tokį įdomų precedentų neturinti virtualų vėlinių paminėjimą. Ir jis susilaukė didžiulio susidomėjimo. Aš dėkoju visiems, kurie atsiliepė. Pagal užsiregistravusių žmonių skaičių turime apie 110 norinčių dalyvauti šitam renginį. Ir pirmiausia, aš noriu padėkoti Žemynai ir jos komandai, kad jūs čia esate, kad dalinatės savo žiniomis, savo kanklių muziką, Jorgės dainavimu. Ir tuomet aš atiduodu visą vedimą, visą vadovavimą savo senų laikų draugiai, Žemynai Trinkūnaitei. Ir važiuojam, einam darom. Labas vakaras, nežinau, gal pas jūs dar diena, pas mus jau pirma valanda nakties, tokios gudžios, gudžios, tikros vėlinių nakties, kaip sakyti. Važiavomės čia į tokią trobelę, specialiai, kad galėtume su jumis tokią, reiškia, gilę naktį susitikti. Tai matėm, kaip vat, Lietuva skendi visa labai gražioj tokioj ugnelių jūroj, nes pravažiavom daug kapelių, čia į Trakų pusę važiavom. Tai iš tikrųjų noriu pasakyti, kad ir kokios tos negandos, aš taip įsivaizduoju, būta ir baisesnių gi momentų, kaip sakant, mūsų tautos gyvenime ir karai buvo, ir marai, bet tas vat vėlinių, ta nuotaika, nu, jinai vat nori, nenori, jinai taip persmelkia tiesiog visą, nežinau, sielą, ar kaip čia pasakyti, ir su ta tokia gilia susimąstymo nuotaika mes čia atvykom, tai norėčiau pristatyti savo draugiją. Labai mielos moteris, tai yra Dalia, va šalia mane sėdi, Dalia Šukienė ir Vilmutė Repečkė. Tai mes labai taip smagiai jau kuris laikas kartu vis grojam, kažką vis sugalvojam, kažkur mus pakviečia. Ir Šį vakarą irgi padainuosim kartu ir su jumis, pagrosim kankliam tų vėlinių dainų. O šitą gailutę gal pradedam tiesiog tą visą prezentaciją jau. Gerai, aš įjungiu Žemynos prezentaciją. Žemyna papasakos ir yra labai gražiai pasiruošusi pristatyti vėlines vakar ir šiandien, tačiau kad netrukdytų pašaliniai garsai, išsijunkite, jeigu nesate išsijungę savo mikrofonų. Tačiau, jei norite matyti tą žmogų, kuris šiuo metu kalba, jūs galite paspausti, jeigu eisite į View, jūsų ekrano viršuje yra View ženkliukas.
Jie negalės, sako. Bet jūs turėtumėte matyti tą žmogų, kuris būtent kalba arba dalinasi informaciją. Gerai, tai kaip ten bebūtų, jūs galite irgi šiek tiek kontroliuoti tą savo ekraną. Jeigu turite klausimų, rašykite klausimus į tą pokalbių laukelį, vadinamą į čatą. Ir Eglė Šležienė apie juos praneš žemynai. Gerai, pradedam. Ilges vakar ir šiandien. Taip, ar matome tą prezentaciją? Nematot? Ne. Gerai, bandau dar kartelį. Tai bandau dar kartelį. Taip. Vėliau. Ačiū. Bet einam atgal. Nu, tai ten ta pirma skaidrė tokia, tas pavadinimas vėlinės ilgės vakar ir šiandien. Tai aš noriu pasakyti, kad aš nesu etnologė ar kokia tai mokslininkė tyrinėtoja lietuvių tautos papročių, bet mano visą gyvenimą toks buvo interesas, mane šitas rytis labai traukė. Žodžiu, man buvo visą laiką įdomu, kaip va čia laikiniai žmonės gyvendami tokioje aplinkoje prisotintoj įvairiausių dalykų, papročių, kažkokių, kaip sakyti, kultūros ženklų, iš kur visa tai yra atėję. Ir vat, mūsų ta vėlinių šventė, tai yra labai geras pavyzdys, kaip šio laikinis žmogus priima tuos, kaip sakyti, likučius, tokius tam tikrus ženklus išlikusius, iš labai labai senų laikų. Reiškia, kiek teko man domėtis tokio nespecialisto žvilgsniu, bet tokio smalsaujančio žmogaus žvilgsniu, tai aš pamačiau, kad šita vėlinių šventė yra be galo sena, be galo sena. Aišku, jinai dabar yra ir mūsų kultūroje, ir religijoje, jinai tapusi krikščioniška šventė, ir tą mes labai gerai žinom, kad, vat, pavyzdžiui, kuriais metais jinai įteisinta bažnytiniai tradicijoje. Tai va čia galit pamatyti šitoje prezentacijoje, kad tai buvo 998 metai. Pati pradžia tokia buvo, benediktinų vienuolio tokia idėja buvo, kad reiškia, po visų šventųjų dienos kitą dieną melstis už visus brolijos, kaip sakyt, brolius, už jų sielas. Dabar ir vat, į Romos katalikų liturgiją ta šventė įrašyta 14 amžiaus pradžioj, matot. O į Lietuvą šitą tradiciją irgi benediktinai atnešė. Tai čia, žodžiu, Vytauto buvo jie pakviesti įsikurti Trakuose ir įkūrė katalikų vienuolių ordiną. Ir buvo, žodžiu, jų irgi atnešta ta bažnytinė tradicija. Tai bet kiek žodžių mūsų dabar etnologai duomenų randa, kad šaknis tos, kaip sakyti, šventės, tai siekia, nu, neolitą, kaip ten sako tie tyrinėtojai, pačius seniausius laikus. Tai toliau. Toliau. Tai dabar mes su gailute, žodžiu, kadangi greta šitos šventės, vat Lietuvoj dabar nuolat kyla, nu nesakyčiau, kivirčai, bet daug ginčių viešoj erdvėj, kaip čia vat reaguoti į šitą Heloviną. Tai dabar pasidomėjus, nu tai irgi yra
labai gilias senas šaknis turinti šventė. Vat ir pats tas pavadinimas kilęs iš senosios anglų kalbos. Ir čia vat, ir Airijoje, ir Škotijoje, dar tų druidų senųjų žinių laikais tai buvo naujųjų metų šventė. Ir tą spalio 31 išvakarėse, žodžiu, ten buvo tokie seni tikėjimai, kad ten kažkokie požemių valdovai išleidžia sielas sugrįžti žemę, aplankyti tuos, reiškia, savo artimuosius. Ir tada jau pilna visur tų dvasių būna. Nu, tai vat iš ten tas ir persirengėlių toks momentas ir viską. Nu, tai irgi daug kas sako Lietuvoj, kad čia, žinai, kažkokia tai popsinė šventė, bet jinai irgi turi savo tokias labai gilias šaknis. Manau, kad čia galima suderinti šitą dalyką. Tai va, tai tik tai įdomu, kad toj druidų tradicijoje buvo tą vakarą, žodžiu, užgesinami visose namuose židiniai. Ir tada kurdavo jie bendrą didžiulį laužą ir tą jau šviežią naujų metų ugnį parneždavo į namus, kaip va tokia, reiškia, bendruomenė atsinaujindavo tokiu būdu. Tai va, tas buvo įdomu. Dabar toliau, tai čia netgi nuėjo iki valstybinės lietuvių kalbos komisijos šitas klausimas. Ar čia mes priimam į tą lietuvių kalbą šitą, kaip sakyti, svetimžodį, kaip dabar populiaru, žinai, vadinti, jelovinas, abi tos raidės dabar jau pripažįstamos, kad gali būti ir ilgoji, ir trumpoji. Ir aišku, kalbos komisija visada pasiūlo kažkokį lietuvišką naują darinį. Tai va, pasižiūrėkit. Šiurpnaktis. Ir aš tyčia pažiūrėjau, ar jį vartoja, reiškia, medija mūsų. Tai nu, tiesiog paprasta tokia paieška per Google. Nu, tai apie 10 tūkstančių, vat, matot, atvejų. Paskui ta vaiduoklių naktis, va, beveik 400 atvejų. Tai čia jau yra gerokai mažiau, reiškia, neprigijo tas junginys. O šiurpnaktis, nu, kodėl visai nieko. Toliau. Nu, toliau žiūrim. Tai va, kalbant apie tas jau lietuviškų tų vėlinių dabartinę tokį vaizdą, iš kokių senų laikų ateina tie, kaip sakyti, ženklai. Tai va, laidojimas žemėje, tas vėlyvasis neolitas, tai buvo tos kaip Žemarijos Gimbutienės tyrinėjimuose minima tą tokią didžiosios deivės epochą, tai seniausi laidojimai žmonių būdavo tokia embriono poza, tai buvo tikima, kad reiškia į motiną žemę, žmogus, vat, kaip atėjo iš jos, taip ir grįžta į iščias kaip embrionas. Ir ten yra tokių liūdimų, kad būdavo apibertas tas toks vat, palaidotas žmogus raudona ochra. Nu, ta raudona ochra tyrinėtojai siejo su ugnim vis tiek. Kažkokia, reiškia, per ugnį, matyt, kažkokia būdavo. O paskui toliau, gailite. O, reiškia, toliau, vat, Lietuvoje apie 14 amžių atėjo tas jau deginimas, mirusiojo deginimo paprotys. Tai vat, žinot, dabar, kur yra Šventaragio slėnis, kur stovi arkikatedra bazilika mūsų, tai ten iš seniausių laikų tai buvo kunigaikščių ir kilmingų tų vyrų deginimo vieta. Tai degdavo laužai ir ten, žodžiu, vykdavo pagrindinės tos apeigos laidojimo. Tai iš pradžių buvo manoma, kad tas deginimas pradėtas apie 1000 metų prieš Kristų. Bet dabar va 15 metais netoli Gargždų labai buvo atrastas toks sensacingas kapas, datuojamas 2500 metų senumo pilkapis, kurio dugne vat, buvo rasta beveik sveika, reiškia pusės metro aukščio urna su sudegintais palaikais. Tai reiškia, jau deginimas buvo
prasidėjęs prieš 2500 metų. Nu tai va tas deginimas ir istoriniuose šaltiniuose jau jisai minimas, va, nuo 12 amžiaus jau randami duomenis, kad mirusieji po mūšių visada pirmiausia būdavo sudeginami. Mirusieji nepaliekami niekada, kaip sakant, gulėti lauke. Tai buvo iškilmingi tokie deginimai paliudyti istorijoje, tai ir kunigaikščio Mindaugo, Gedimino ir Algirdo Kęstučio. Va, taip. Na, einam toliau. Tai va toks įdomus labai yra Sovijaus mitas. Dėl jo yra toks, nežinau, toks truputį nesutarimas, nes jisai atsirado tokio slavų kronikininko, kuris perrašinėjo Jono Malalos kroniką ir nuo savęs dar įterpė tokį aprašymą. Kaip reiškia, kodėl buvo deginami žmonės, tai vat pagal tokį mitą, kad tai aš nežinau, čia gal jūs persiskaitysit, dabar aš čia neskaitysiu, bet toksai įdomus. Daugelis tyrinėtojų jį cituoja ir remiasi, kad reiškia, nu va, Sovijus buvo žmogus, pagavęs šerną, nu čia irgi apeiginis tas, ką reiškia pagavęs, iš jo 9 blužnys, jau 9 irgi apeiginis skaičius. Ir jis, žodžiu, sapne savo sūnui vis sakydavo, žinai, kaip jam geriausia būti palaidotam, nu tai sudeginta. Nu. Gerai, toliau žiūrim. Tai va dabar kviečiu visiems, kas turi atsiversti pirmą dainą ir dabar padainuosim ir pakankliuosim tokią labai įdomią dainą. Nu, kol kas aš nieko nesakysiu, pirmą padainuojam. Ar reikia rodyti? Ar rodom? Gerai, pradedam rodyti, paskui neberodys. Gerai. Yeah.
dialogo principų, kas labai būdinga lietuvių liaudės dainom. Dialogas vyksta tarp, kaip sakyti, žmogaus ir gamtos, tarp žmonių vyksta, tarp tėvų ir vaikų. O čia mes matom tą dialogą vykstantį tarp gyvųjų ir mirusiųjų. Aš pati esu analizavusi šitą dainą. 2000 metais aš dar dirbau Lietuvių literatūros ir tautosakos institute ir folkloro skyrių, žodžiu, tyrinėjau tas dainas. Tai čia tokios struktūrinės analizės metodų buvau ją išnagrinėjusi. Ir toks tarsi gana įprastas vaizdas, bet jeigu pradėtum taip žodis po žodžio žiūrėti, tai tu suvoki, kad čia šita visa ta pradinė ekspozicija, sakysim, vaizdo. Tur mano tėvelis du vyšnių sodelių. Jau čia iškart klaustukas, nu kokius du, kodėl du? O jis toliau plėtojama šita toks dipolis toksai. Vienam čiulba paukštužėliai, o antram lakštingalėlis. Ir toliau eina lakštingalužėlis, gražus paukštužėlis, bet jam, vat, žodžiu, neturi sakalas trukdyti. Kodėl? Nes jis gėda naktį ir būdina tėvelį. Ir tas būdinimas, nu, atrodo labai įprastas, kad, nu, vat, nu ką, tai čia užmygom ir pabudom. O čia mes einam, žiūrim, kad jisai pabudo, bet jis nemato tos aušros, tėvelis. Nu, sako, gerai, aš pabudau, bet nei tie gaideliai gėda, nei ta aušrelė aušta. Reiškia, viskas jau jisai nėra toj žemėj, toj realybėj, kokie esame mes. Jis jau yra kitur. Ir tas vat ryšys su sūnais, vis tiek jis jaučia pareigą juos paraginti, juos padrasinti, jiems padėti, nes pagal tų, reiškia, senųjų žemdirbių bendruomenių tokius tyrinėtojų tokius duomenis, tai tokiose bendruomenėse žemdirbių protėvių buvo pagrindinė funkcija rūpintis gyvaisiais. Ir tos vėlinės, tai buvo ne vieną kartą švenčiamos metuose, tai buvo pagrindinių metinių ir kaip sakyt, žmogaus ciklo švenčių pagrindinė būdavo dalis. Tai būdavo tas sutvirtinimas, pagerbimas protėvių, nes be jų, nu, tai buvo įsivaizduojama, kad be jų paramos ir pagalbos, tai bus labai sunku. Aišku, tai Gailutė gal dabar parodė, ką ten mes turim toj prezentacijai. Aha, toliau kas čia po šito eina. Vat atgal dar viena. Mhm.
Va. Tai va, žodžiu, tokia yra metodologinė nuostata tyrinėjant tos papročius, kad, va, sakysim, tam tikrų metų va, buvo tas mirusiųjų kultas, bet jis gyvavo tol, kol būdavo tikima tų apeiginių veiksmų rezultatų galutinių. Kai tik tai, žodžiu, išnyko tas rezultato tikėjimas to rezultatu, tai kultas tapo tokiais papročiais, žodžiu. Tiesiog žmonės iš tradicijos, kaip sako, kadangi taip darė jų tėvai ir senelė, jie dar tokius dalykus daro, kartoja. Ir pagal tuos reiškia tyrinėtojus, tai svarbiausias tų mirusiojų paminėjimo kulto dėmuo, tai buvo vėlių maitinimas, tas vėlių vaišinimas. Vat mato, dar iš 17 amžiaus pradžios Vilniaus jėzuitų kolegijos ten metinės veiklos ataskaitoje va dar yra tokie duomenys pateikti, kad žodžiu, eina žmonės ir daro, reiškia, tų mirusiųjų paminėjimus, jiem ten ruošia potas. Ir dar 18 amžiaus pradžioj minimas vata iš senojo kulto dar išlikęs tas toksai paprotys, kad, reiškia, vaišindavosi kapuose, žodžiu, minėdami savo mirusius. Ir kas įdomu, šitas vėlių vaišinimas išliko Dzūkijoje iki pat 20 amžiaus, 3-4 dešimtmečių. Dar būdavo galima rasti pėdsakų šito, reiškia, seno labai kulto tokių dalykų. Nu, dabar kitą žiūrim. Diedai. Va, diedai, tai čia yra tokių įdomių straipsnių dabar paskelbta, ta vadinosi ta vėlinių šventė, platesnė Mariale ne tik Lietuvoje, bet, reiškia, Baltarusijoje, kur čia dar buvo, dėdai, dar kažkokiu daly Lenkijos, žodžiu, aplinkui toks arealas buvo, kur tie dėdai, nu, ypač Baltarusijoje labai stipriai išlikę, nes kažkaip ta pravoslavų, žinai, ta bažnyčia kažkaip tą kultą jinai taip priėmė, kažkaip nebaidė tų žmonių ir jis labai kažkaip iki šių dienų gali išgirs pasakojimų, kad ten tie Baltarusiai eina į tą savo kapines ir ten vaišinasi. Žinai, tiesiog tokias potas kelia. Nu va. Tai tas mums taip įdomu, žinai, kaip čia. Nu va, tai tokie tų dėdų tokia, žodžiu, eiga kokia būdavo. Tai yra tokių išlikę daug paliudimų, kad mėlės, iš tos vėlės labai mėgsta švarą. Būtinai reikdavo sutvarkyti namus. Tai va, net yra toks liudijimas, kad susapnavo viena moteris, kaip susirinko vėlės, visos sugrįžo į namus, o viena skundžiasi, sako, nu va, visos susėdo, aš neturiu kur prisėsti, nes va, pasižiūrėk, man liko stalo kampas, o jis nenušluostytas, nešvarus, aš jau negaliu niekur atsisėti. Tai žodžiu, šitos šventės pirmiausia prasidėdavo nuo švarinimosi. Nu, ir būtinai patys žmonės turėdavo nusiprausti pirtį, kai kur dar išlikė liudijimai, kad pavyzdžiui, žmonės nusiprausia, o pirtį palieka švarius rankšluosčius, švarius marškinius, reiškia jau tom vėlelėm, kurios ateis galbūt, va ten irgi norės išsimauti. Nu. Ir tos vėlių vaišės iki 20 amžiaus buvo rengiamos naktį. Tai aišku, dabar jau naktį niekas nedaro to, bet arba vakare, arba ryte jau tos vaišės. Į tas įdomi detalė, kad, žodžiu, negalima naudoti peilių. Jau reiškia, jeigu randa kažkur tie tyrinėtojai sako paliudimą, kad jau vaišėse nenaudoti peiliai, tai jau aišku, kad čia su ta intencija, kad, nu, nesužeist vėlių, nes jos ateina į tas vaišės. Nu, patiekalų skaičius irgi jau, reiškia, tas toksai jau būdavo toks jau magiškas skaičius 12 arba 9. Ir žodžiu, toksai
meniu buvo irgi kažkoks jau susiformavęs, baršiai tamsus, avižų kisielius, šaltanosis įvairių grūdų košės. Aišku, būdavo ir mėsos, bet jau tokie, nu, tokios tamsios tos dešros kraujinės būdavo. Nu va. Ir labai svarbus momentas, kad dalis tų vaišių visada būdavo išdalyjama vargšams, elgetoms. Visada. Nu, tai buvo toks tikėjimas, kad reiškia jau tose elgetos, tai pusiau dievo žmonės tokie, jie vaikšto ištisai meldžiasi ir su tom vėlėm susitinka, tai jau žmonės, žodžiu, juos per šitas vėlių šventės labai jau taip pasirūpindavo jais. Na. Žiūrim toliau, Gailutė. O čia matot, yra Antakalnio kapų vaizdelis buvo čia. Nu va, tai čia apie tas vėlinių vaišės, va, žiūrim, kas čia išlykė, Simono Daukantą paminėta, kad ant to šventės vaišino, va, visų. Ir maisto dėjimas ant kapų iki pat 20 amžiaus pradžios išliko. Kai kur transformavosi ir, žodžiu, jau būdavo maistas nešamas jau tikslingai į bažnyčią ir dalyjamas vargšams. O matot, iš jūsų Bostono net yra kažkas pateikęs liudijimą. O matot, kad vėlinių maistą dar visų šventųjų vakarą ant kapo palikdavo. Jo, išdalindavo vargšams. Nu. Toliau žiūrim. Nu ir vat įdomu, kad tas, sakysim, vat kaip aš sakiau, kad dabar važiavom ir skendi kapeliai žvakių jūroj, tai tokioj tamsoj, tai yra fantastinis, labai gražus vaizdas, bet tas kapuose žvakių deginimas nėra labai, labai senas dalykas, vat tik tai 19 amžiaus pabaigoj, tai aišku, čia tokie ekonominiai dalykai, nes būdavo brangios tos žvakės. Tai. Bet, va, žodžiu, yra tyrinėtojai, kartoja daug kas šitą istoriją, kada pradėtos degti žvakelės kapuose. Tai va čia Varėnos rajone, kunigas prie medinės bažnytėlės, va, liepė supilti simbolinį kapą visiems negrįžusiems į gimtinę. Nu, va, ir prasidėjo šitas žvakių deginimas. Da. Nu ir aš norėčiau keletą žodžių pasakyti, man pačiai teko būti liudininkiai pernai, mane ten tokie draugai pasivadino per vėlinę, sako, ar tu matei, kaip Margionių kaime kūrena laužus vidury kapinių. Nu, sakau, tikrai, sakau, nu taip, sako, važiuojam pažiūrėti ir va. Atvažiavom, čia mano pačios darytos fotografijos, ateinam per vartelius ir matom, būriuojasi žmonės, vidury kapinių rūksta didžiulis laužas. Ir mes artėjom prie tų kapų, žodžiu, va, Gailutė, gali kitą nuotrauką parodyti jau. Va, įsivaizduojat, koks vaizdas. Nu, tai mane sukrėtė toks tai dalykas, tikrai. Šito Lietuvoje daugiau niekur nėra, dar gal vienam dar kaime Dzūkijos, kad kapinėse, ir tai nėra vienos dienos toks, kaip sakyti, apeiga tokia, bet 8 dienų. 8 dienos nuo visų šventųjų, ką jie degina tam lauže, senus kryžius, senus medžius. Va, žodžiu, visus metus krauna tas malkas ir per tą vat 8 dienas, nu tai jie sakė, kad reiškia, ta ugnis ten neužgesta tas 8 dienas, reiškia, kaimo žmonės pasidalina ir visą laiką ir susirenka visi bendrai maldai konkrečią valandą ant kapinėlių šitos tvoros parašytas skelbimas, kad visi ateinam. Kas čia užmaliavojo? Vėlės žaidžia. Klausykit tikrai. Nu.
Tai va. Nu, Gailutė, kas ten darosi? Atsiprašau, galiu paklausti. Taip. Kur yra Margionių kaimas? Margionis tai yra čia Dzūkija. Ten jau visai ten šalia darželiai, Musteika, jau visai Marcinkonis, taip va, tikra Dzūkija jau ten. Aišku, ačiū. Tai va, tai ten mes išvydom tą tikrai vaizdą labai įspūdingą. Ir jie vadina vėlinių ugnį. Einam, sako, kuriant vėlinių ugnį. Ir vėlinių laužų vadina, ir vėlinių ugnį. Tai sako, tai ten apie juos ir spaudoje rašė. Tai sako, tai iš kur čia, kodėl jūs tą darot? Nu, sako, tai mūsų tėvai ir seneliai tą darė. Sako, kaip mes galim nutraukti? Mes, sako, ateinam, susirenkam, va, soliukai stovi, kėdė, susėdam, prisimenam tuos mirusiosius, apkalbam juos, jų gerus darbus, prisimenam, pasikalbam. Ir meldžiasi 8 dienas, žodžiu. Nu, įspūdingiausias dalykas. Tai va. Taip. Žinai, Žemyna, kai mes kalbėjom, aš prisiminiau tą grybų ir kiškio pavyzdį. Ir aš prisiminiau, iš kur aš jį suradau. Ir tai buvo Margionių kaimo kaiminystėj, mano mėgstamam Dubininko kaime. Aš girdėjau tą istoriją, kurią paskui užrašiau. Pasirodo, kad dzūkai, kurie grybauja visus metus, bet paskutinė tarsi rudens diena, jiems grybauti yra vėlinių diena. Ir jeigu vėlinių dieną randi grybą ant kapo, tai yra geras ženklas. Tai yra protėviai išėjusiai su tavimi kalba ir jie tau duoda ženklą. O jeigu randi grybą ir pro šalį prabėga kiškis, tai apskritai tau bus labai geri metai, nes kiškis yra požemių gyventojas, o grybas yra simbolis, maistas, kurį mes renkame. Ir grybas auga tarsi šiame pasaulyje, bet minta mūsų protėvių syvais, protėvių jėgomis. Ir aš tą istoriją užrašiau būtent Dubininko kaime Dzūkijoje. Taip va, mažas intarpas. Nu, matai, tai irgi be galo kažkokie seni tokie paslaptingi, žinai, dalykai. Čia tikrai įdomu, grybas, reiškia, irgi dalyvis šito šventės, matai. Taip, įdomu. Simbolis. Simbolis, jo. Tai dainuojam ar einam toliau į PowerPoint? Padainuojam. Ėjau per lauką. Oh,
Įdomu, kad pavyko dar vieną liudijimą tokį rasti, kad tokius laužus kuriandavo ir
Panevėžio rajone. Kažkokiam kaimelį, tai žodžiu, ne tik Dzūkijoje, bet aišku, iš tos Panevėžio rajono labai, labai mažai liūdimų. Tai šito kažkaip tyrinėtojai labai neskleidžia, žodžiu, jau čia laikoma ta Dzūkijos ypatybė. Bet vat vis tiek tokį labai, labai šviesų liūdimą apie vėlinės pasakė tokia moteris Janina Bikinienė iš Kulbių kaimo, iš Panevėžio rajono. Čia jinai davė tokį interviu kažkada 14 metais. Tai jinai taip džiugiai pasakojo apie tas vėlinės, sako, mūsų kaime. Nu, mes turėjom savo kapelius ir labai, sako, laukdavom tų vėlinių. Bet jinai sako, ypač kai vaikas buvau, visą laik minėdavom, sako. Jau per visus šventuosius einam į kapelius, tvarkom juos, tik vatinai pabrėžia, kad labai buvo kukliai puošiami kapai. Dabar tai, vat mes ir važiuodami šiandien matėm ten, nu ką tu, ten yra taip išpuošta, kad ten kaip vestuvės, ten didžiulės puokštės, ten dirbtinės gėlės ir žvakės didžiausios. Nu, tai čia, žinai, jau mūsų laikų tokie dalykai yra, o Janina sakė, kad tikslas, sako, koks tikslas papuoš kapą, sako, taigi mes ne savo, dabar tai atrodo, kad mes norim prieš kitus pasirodyti, kad mes, vat, kažkaip gražiau papuošėm, čia, žinai, daugiau visko pridėjom, o Janina sako, taigi tikslas, taigi buvo tik tai palikti vėliai ženklą, kad tu buvai prie jos kapo, kad tu ją atsimeni. Tai sako, mes paimdavom nuo tokias tris šakeles, kokios eglutės, jį sudėdavom kryželį ir viskas. Sako, kam ten daugiau reikia? Sako, taigi čia jau viskas su ta vėlė, su tais išėjusiais, jau bendravimas tas toks dvasiniam lygmeny vyksta. Nu tai va, tas man taip įdomu buvo. Ir sako, grįžtam iš kapų į namus ir tada visur šviesas uždegam, visur turi būti šviesų, dar žvakelių uždegam, kad vėlės jau matytų iš tolo savo namus, turėtų kur grįžti, žodžiu, apsilankimui, jau mes būdom pasiruošę. Tai va, matai, taip labai, labai tas buvo įdomus. Tai galim dar padainuoti. Ar galiu truputėlį įsiterpti, aš iš Jungtinės karalystės ir tiesiog klausau ir labai įdomių tokių pastebėjimų, nes teko truputėlį tyrinėti ir nekrokulto apraiškas ir aplankyti nemažai kapinių ir domėtis to, sakykim, Helovino pirmtakų Samhainu. Tai, žodžiu, kas atėjo būtent iš tos britiškos tradicijos, tai jie švenčia irgi tokias švęsdavo tarsi kaip pietuviškus sambarius. Ir degindavo, visas kaimas degindavo laužus ir darydavosi tokias bendras vaišes ir visas kaimas vaišindavosi rudens gerybėmis. Tomis gerybėmis, kurios jau nuimtos, žodžiu, ir iš laukų suvežtos ir taip toliau. Tai, žodžiu, čia apie tą simboliką turbūt galima labai ilgai dalintis ir kalbėti, bet kas yra labai įdomu, tarkim, kad vat, tas britaniškas paprotys atrodo, kad jie jau labai į Heloviną palinkę, ar ne, ir į tas kapinės, kaip lietuviai, taip nežiūri. Tačiau, kiek teko lankytis, jie vis dėlto turi, pavyzdžiui, atskiras vaikų kapinės, ant kurių kapų neša žaisliukus, kilimus, atvirutes gimtadienio. Ir, tarkim, vienos iš seniausių Londono kapinių, Highgate kapinės, tai yra netgi, sakykim, galima žinoti, kad jeigu žmogui patiko šunys, tai netgi ant jo antkapio yra, tarkim, šuns bareljefas, arba sako, čia yra šunų mylėtojui, atneša teniso arba beisbolo ten kamoliukų priklausomai nuo to, koks sportas buvo patinkamas tam mirusiam ir taip toliau. Tai man buvo toks įdomus ryšys, iš tikrųjų, kai aš žiūrėjau ir apie tą senasias Helovino ištakas,
Ir tada daugiau susidomėjau, aišku, ir tuo lietuvių samboriais, ta prasme, kaip šventė ir kokios yra su vėlinėmis ištakos ir sąlyčio taškai. Ir va tos nekrokūto apraiškos, tai iš tiesų buvo labai labai įdomu, o va dabar išgirdau, kad netgi pirmą kartą šiais metais pamačiau, kad Dzūkijos kaime irgi žmonės degina laužus. Tai, žodžiu, paskatino toliau pasidomėti dar šituo reiškiniu, kaip čia viskas vyko. Tai labai ačiū. A, labai įdomus jūsų šitas pasakojimas. Nu tai, aš va, kiek dabar žiūrinėjau, tai toksai mūsų yra Vaicekauskas, etnologas, tai jisai teigia, kad vis dėlto stipriausiai ir daugiausiai ir iškiausiai tų papročių yra išlikę būtent iš susijusius su nekrokultu, nes tai matyti yra vis dėlto didžiausias virsmas žmogaus gyvenime. Tai už tai taip viskas, kaip sakyti, yra stipriai išlikę. O dabar, tai aš nežinau, Gailutė, ar padainuojam dabar? Gerai, padainuojam. Oi toli, toli. Oi toli, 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 toli. Can I hear you? Tai va, gal pažiūrim dar prezentaciją, ten toks turi būti įdomi skaidrė tokios jaunos tyrinėtojos padarytas apklausa, tokia Audronė Daraškevičienė,
apie pomirtinio gyvenimo vaizdinių kaitą 20 amžiaus Žemaitijoje. Jinai palygino duomenis apie tam tikrus, reiškia, tikėjimo objektus tarpukariu su posovietiniu, su posovietinė visuomenė. Tai jinai vat, aptiko tokį gana didelių pokyčių, kad, reiškia, tarpukariu dar žmonės tikėjo, kad vėlė yra matoma, juntama, paliečiant, gali kelti vairius garsus. O posovietiniai, žodžiu, jau pateikėjai griežtai šitą atmeta. Dabar, žodžiu, tarpukariu dar tikėta, kad vėlė išlaiko ryšį su savo paliktu kūnu. Pati dalyvauja savo kūno laidotuvėse, širmenyse. Įneša karstą į kapines prie kapinių vartų, pasilieka saugot kapinių vartų, pakeisdama prieš tai buvusią vėlę, iki tol, kol vėl naują, reiškia, jau mirusį jį atneš. Ir netgi yra užrašyta tokių labai keistų liūdėjimų, kad, vat, sakysim, žmonės stebėdavo tą mirusį į karste. Jis ten atseit ženklus kažkokius duodavo, tai dar, žodžiu, čia irgi vėlės darbas būdavo, kažką ten ar akį atmerkdavo, ar ten sakydavo, va žiūrėk, jeigu ten numirusiojo kažkoks praberktas vokas ir į kažką jis žiūri, reiškia, jau toj tą pašauks ten su savim kartu. Nu va, tai dar vat, žodžiu, tarpukariu buvo tikima, kad vėlė kurį laiką gyvena kapinėse, todėl iš kapinių, dar aš dabar pati prisimenu, kaip man mačiutė sakydavo, kad iš kapinių vaikeliai nieko neneš namo, nieko negalima imti, nieko judinti, nes vėlės gali supykti ir paskui tau, žodžiu, keršys. Nu vat, ir pavyzdžiui, tarpukariu tikėta, kad jeigu sapnuoji mirusį, reiškia, kad tikrai vėlė pas tave buvo atėjus. Čia ne šiaip savo kažkoks tai prisiminimas ar vaizdinys. O reiškia, jau po sovietinė ta bendruomenė jau traktavo tą mirusių regėjimą sapnuose kaip tokį jau psichikos padarinį žmogaus. Nu va, ir va čia matot, pasikeitė ir to anapusinio pasaulio apibūdinimas, jeigu tarpukariu buvo kalbama plačiai apie rojų pragarą, skaistyklą, tai dabar jau po sovietinės bendruomeniai jau toks, žodžiu, tas anapilis tapo dvasių pasauliu, nauja egzistavimo forma, šviesybė, energija, žodžiu, tokio mokslinios leksikos įtaka. Taip. Kažką nespėjau perskaityti, kas čia buvo parašyta. Mhm. Ir, žodžiu, 20 amžiaus pabaigoje jau buvo tas atmestas tikėjimas apie tai, kad vėlės gyvena žemėje ir tas jų gyvenimas vyksta pagal žmogiškai laiką. Nors nežinau, dabar, vat, kiek teko dalyvauti laidotuvėse, tai dar visi laikosi tų devintinių, kaip trisdešimtinės ir metinės, nu kažkaip žmonės dar minė, vat, šitas datas, reiškia, kas tiek laiko su vėle kažkas įvyksta, jos tas iškeliavimas į dausas, va, žodžiu, tokiais etapais vyksta. Tai dar aš pati esu tą paprotį tokį su juo susidūrusi. Nu ir va čia va, vis lenda į ekraną, gražus toks antkapis mano promočiutės iš Antakalnio kapinių, va, kaip tik buvau lankyti jos penktadienį. Tai dar čia Stanislovo Kuzmos, žinoma, labai skulptoriaus darbas. Jisai, man atrodo, buvo dailės instituto pirmose kursuose, tuo metu dar studijavo, nes čia 68 metų yra šitas paminklas gražus. Nu va, tai pasižiūrim toliau. Nu va, dabar, žodžiu, mirusiojo kulto atspindžiai tautosakoje, kadangi aš pati dirbau su liaudės dainom, dainino skyriuje, tai man visą laiką kildavo klausimas, kodėl, pavyzdžiui,
toj klasifikacijoje lietuvių liaudės dainų nėra vėlinių dainų, nu nėra tokio žanro. Tyrinėtojai jo neįskiria, nes jis yra tas mirusiųjų paminėjimas, jis taip yra plačiai pasklydęs po visus žanrus. Ir kad sakysim, va, kur mes dainavom šitą Turmano tėvelės, du vyšnių sodelių. Tai čia yra, jinai klasifikuojama kaip arimo daina, nu kas ten dominuojantis, reiškia, vaizdiniai ten arimo laukia arimas, žagrelė, ten suneliai eis arti lauko. Tai jos yra septyni variantai, nėra jinai labai populiari. Tas motyvas, matyt, per daug buvo paslaptingas, kad virstų plačiai dainuojamo labai. Bet ką aš noriu pasakyti, kad, žodžiu, tų vėlinių dainų, va, kai mes sakom vėlinių dainos, tai mum jau tie specialistai sako, nu ką jis čia sako, nu nėra tokių dainų. Čia moksliškai tai nepateisinama toks. Bet dabar, va, kiek teko būti tose pasidainavimuose, labai, labai Vilniuje, sakysim, yra plačiai ten jaunimas dainuoja, nu tai visada visi sako, vėlinių dainos, vėlinių dainos. Todėl, kad tas ryšys su mirusiaisiais, nu jisai, kaip sakant, visą laik buvo, nu, svarbiausias, nes žinai, nu ir kas, kad tu nematai. Kaip pagalvojai dabar. Kas, kad tu nematai, bet kieno kraujas teka mūsų gyslomis. Taigi ne mūsų, čia mes, kaip sakant, iš kažko gavom ir kažką matydavėm, tokie kaip laidininkai, tokie grandinė, tai nu, mes tikrai nesam vieni. Ir dabar, aš nežinau, vat, yra pavyzdžiui Norberto Vėliaus labai gražus lietuvių liaudės mitologinių sakmių rinkinys sudarytas ir ten apie tą tikėjimą mirusiųjų egzistavimo, žodžiu, yra labai daug tokių gražių motyvų. Tai aš norėčiau, žinai, paprašyti dalytę mūsų dalę, tai yra tokia labai, labai gera skaitovė, kad paskaitytų, va, kokią trumpą sakmę. Atsakysim, bitelė iš burnos vadinasi. Tai čia mes matom tą, sakyčiau, reinkarnacijos tokį atsispindėjimą, kad reiškia, žmogaus siela gali įgyti kažkokį tai kitokį pavidalą, ten vabzdelio kažkokio, ar ten kokios voverytė. Nu va, paklausykim dabar. Bitelė iš burnos. Vieną kartą išėjo pasivaikščioti dvi mergos. Buvo vasaros diena. Viena labai norėjo miego ir sako savo draugei: aš atsigulsiu, o tu pasėdėk šalia manęs. Ji atsigulė palei krūmą, o jos draugė atsisėdo šalia jos ir užmigo. Paskui ta, kuri sėdėjo, pamatė, kad iš miegančiosios lūpų išlėkė bitelė. Ir ta bitelė nulėkė toliau prie kelio, o šalia to kelio buvo gluosnis išpurtęs. Ta bitelė įlindo į tą gluosnį. Pabuvusi, vėl išlėkė. O ta, kuri sėdėjo, sekė vis tą bitelę ir matė, kad ta bitelė sugrįžo atgalio į burną. Ta to jau pabudo ir pasakoja savo draugiai: žinai, ką aš sapnavau, kad buvau nuėjusi šitą išpuvusi medį. Tenai pamačiau odinę terpą su pinigais. Tai eiva, pasižiūrėti. O ta, kuri sėdėjo, sako: nei tu tikėti burtus, nei nieko. Ir nuramino. Eiva namo. Paskui, kai parėjo, tai ta, kuri sėdėjo, nuėjo viena ir rado pinigų terbą. Nu, tokia sakmė įdomi. Daug visokių pamokomų tokių momentų ir kartu tokia, žinai, egzotiška tikrai labai. Žemyna, yra vienas klausimas. Virginija rašo, kad Basanavičius rašė, kad vėlinę švesdavo nuo spalio 29 iki lapkričio 11 dienos. Gal tai susijęs su dzūkų laužo deginimu ir meldimusi 8 dienas? Tai aš
kaip sakyti, negaliu čia galvos duoti, bet kiek va teko man domėtis, tai tos vėlinės, tai yra laikotarpis, aišku, tai nėra ta viena diena, tai yra tiesiog žmonės intuityviai, va tai jau prasideda lankymas, kažkur spalio antroji pusėje, prasideda lankymas. Tai aš galvoju čia ne todėl, kad visi galvoja, kaip čia patogiau, kad ten mažiau žmonių būtų. Bet dėl to, kad iš tikrųjų, manau, čia yra senesnės šaknis, kad tai buvo tam tikras laikotarpis. Nebuvo viena kažkokia diena. Manau, kad ir, va, tai, ir tas Basanavičiaus liūdėjimas, ir Margionyse, kad tai yra va tokia, aš įsivaizduoju, nu tiesiog tu įkrenti į tokią būseną, nes tas lietuviškas ruduo, žinai, nu labai, labai giliai jisai veikia žmonės. Ir tikrai tai buvo, manau, tai buvo periodas ilgesnis gerokai negu. Tai va, aš nežinau, žiūriu, jau tas mūsų laikas taip sparčiai kažkur jisai dingsta, nesuprasi kur, žinai, ir aš galvoju, dar pasakysiu pabaigai, nes dar laukia, žinai, Jorgės pasirodymas, tai gal aš dar pabaigai pasakysiu apie kankles, va, matot, tokios mūsų čia tos kankles. Tai vat kanklių ryšys su mirusiaisiais. Čia yra paliudytas ne vienas liudimas yra išlikęs, kad žodžiu, mirus artimajam buvo einama į mišką, kertamas medis ir iš jų gaminamos kanklės. Čia netgi mūsų tas garsus Julius Janonis yra iš savo mamos išgirdęs tokį tikėjimą ir užrašęs, kad kankliams medės reikia kirsti motinai numirus, kad garsiau skambėtų. Tada kitas mūsų didelis etnografas, fotografas, daug tos, žodžiu, medžiagos fotografijose mums palikęs Balys Buračas iš Petro Lapienės, labai garsaus irgi kanklininko, užrašė tokį tikėjimą, kad mirus tėvui irgi, nu, žodžiu, vat, gimdytojams mirus, tai pasigaminsi gerą instrumentą. O tos kanklės, tai va, jos išliko daugiausiai šiaurės rytų Lietuvoje, Žemaitijoje, tai tas įdomu, kad jos būdo tiek įgruotos, vat, muziejui, kur yra išlikę tie eksponatai dabar, tie vadinami, gauti iš tų tikrų kanklininkų, tai jie ne patys darydavo, dabar čia pas mus visi nori patys pasidaryti tos instrumentus. O ten jie, tos instrumentus, jie tiesiog pajuodė būdavo, žinai, pas mus tai dabar tyčia dažo juodai, o sako, taigi tos senos kanklės tai juodos būdavo. Nu, tai jos juodos būdavo, todėl, kad jas padarė jo ten probočius koks nors, žinai, jau tos kanklės tiesiog nuo tos, žinai, nuo tų metų būdavo tokios pajuodusios, žinai. Ir tiek įgrotos. Ir tai buvo labiausiai vertinama šita instrumento savybė, kad jis būdavo paveldimas iš kartos į kartą. Ir sako, va tas instrumentas labai geras, kuris jau ne vienos kartos yra grotas. Nu, tai va tas įdomu, žinai. Oi, tai aš pati su tom kankliam, žinai, nuo 12 metų, kai groju, tai aišku, tai yra toks ypatingas instrumentas. Ir va dabar žiūriu. Jei palaidojau Klaipėdą, važiavau. Nu, sėdžiu, žinai, prie karsto. Taigi, žiūrėjau, skamba kanklės puikiausiai, gražiausiai giesmės šventas gėda su kanklytėm. Ir taip gražiai, žinai, dvi kanklininkės ir vargonėlė, ir labai tinka, ir į kapus lydėjo su tom kankliam. Tai kadangi Žemaitijoje ta buvus labai dūdų tradicija, kad su dūdom lydėdavo į kapus, tokie orkestrėliai būdavo,
Tai kažkaip ta tradicija išnyko, tai dabar vietoj jų kanklininkai įstojo į tą ryškę vietą ir su kankliam palytos šio laikinė. Ja. Nu. Tai va. Nu ir ką, aš nežinau, pabaigai, kur čia dar mes, ką turim, tokį radau. Labai, net nežinau, kieno yra tie žodžiai, bet kažkur tai internete, neįsivaizduoju nei kokio amžiaus tas žmogus, nei kuo jis užsiima. Tokį vat anoniminį liūdimą, tai nežinau, čia skaityti gal neapsimoga, gal jūs patys persiskaitysit, bet taip toks gilus pojūtis, vat būtent šito laikotarpio ir tiesiog pagalvojo, nu tikrai ir jums būtų įdomu žinoti, kas darosi žmonių, kaip sakyti, širdyse, žmonių sielose šiuo metu, kaip jie suvokia šitą, va, tas šio laikinės, kaip sakyti, žmogus, kaip jisai suvokia, kas vyksta šiuo metu, kaip jam yra svarbu. Man taip pasirodė gražu. Jo, tai kur žaštų. Padainuojam dar gal mes paskutinę dainelę ir po to duosim Jorigei eterį, Gailutė. Taip, būtinai. Yra kažkokių klausimų, Eglė?
Klausimą tik tai Virginija norėtų, klausia, ar galėtumėt pasidalinti skaidrėmis, nes taip, būtų įdomu šaltiniai ir liudijimai dėsto lituanistinėje mokykloje, tai būtų įdomi medžiaga. Būtinai, būtinai, be problemų. Taip. Taip ir įrašą, taip pat mes pasidalinsime įrašų šitos mūsų Zoom'o prezentacijos šito mūsų renginio. Tai jeigu jūs šiek tiek palauksite ir mes duodame žodį Jorikei, aš bandysiu ją padaryti. Ar jūs ją visi matote? Jorikė Jurgutytė, Žemynos dukrytė, kuri šiuo metu gyvena Londone, taip pat maloniai sutiko prisidėti prie mūsų renginio ir padainuoti šiuolaikinių vėlinių dainų. Jorgė, aš nežinau, ar jūs visi matote Jorgę. Taip, taip. O. Ar jūs mane girdite? Labas vakaras iš Londono. Nežinau, ar galima būtų vadinti tas dainas šiuolaikinėmis, gal labiau tiesiog interpretacijos, nes vis tiek liaudės dainos, tai jos neturėtų būti užrakintos kažkokio tai stebuklingo struktūros, vis tiek ta liaudės jinai keičiasi. Tai aš dabar gailę ar... Ar aš galiu šėrinti savo skryną, man leisti tai daryti? Man reiktų, kad jūs įjungtumėt share screen for everybody. Aha, ne, aš dabar jūsų matau. Bet jeigu jūs nueisit prie share screen mygtuko, turėtų būti options, kad let other participants share the screen. Nes aš nenorėjau rizikuoti pas mus dabar vėlu, aš viską įrašiau jums iš anksto, kad geresnė garso kokybė būtų ir kad netrukdyčiau kaimynų. Jeigu tik man. Gerai. Tai dabar pradėsiu nuo pirmos dainos. Mano mėgstamiausia vėlinių daina nuo pačios vaikystės prisimenu, kad tik ją ir tą norėjau dainuoti. Draugi,
Iš kito kambario reikia amazing. Aha, tai gerai, vadinasi viską girdėjo, nes aš galvoju, man veiks čia ar ne. Tai dabar antrą dainą, aš čia mano mama iš tikrųjų ją parašė. Aš nežinau, mama, ar tu nori kažką pasakyti apie partizano dainą? Apie partizano? Girdit mane? Taip. Aha. Tai žodžiu, čia tikrai iššoko, iš pradžių tai buvo eilėraštis, tai čia pernai, kai vyko Vanago laidotuvės, kažkaip, nu, labai sukrėtė vis tiek šitie dalykai, šitaip ilgai buvo jie užspausti, apie juos ilgai buvo nekalbama ir tos tokios iškilmės ir ta pagarba ir pagaliau prasiveržė, kažkaip labai mane sukrėtė ir aš parašiau tokį eilėraštį. Oi, nu ir žinai, kažkaip jį paskelbiau feisbuke ir mane vis pradėjo mano tiesiekiai ragint, kad padaryčiau dainą, nes jam pasirodė, kad čia reikšmingai tie žodžiai ir ta tema nėra lengva tą temą rašyti ir jie kažkaip tai mane vis ragino. Ir čia vat visai neseniai pagaliau ta melodija atėjo, kažkaip susidėliojo. Ir aš tikrai labai, labai, labai laiminga, kad Jorgė ją sutiko ir mano visas dainas jinai mielai sutinka dainuoti ir nuostabiai tą daro. O dar prie tos partizanų linijos, tai mano pačios giminėjai, mačiutės du broliai yra, kaip sakant, dalyvavę šitoj partizaniškoj kovoj, tai vat vieno Vlado Serbentos, Vladas Sasnauskas Serbenta, jos lapyvardis buvo, jisai vykdydamas žodžių užduotį, trysė ją ėjo, nu ir ką. Išdavė jos, vienas iš tų trijų buvo išdavikas ir jos, žodžiu, sušaudė ir iki šiol, kur jo yra palaikai nežinomi, tai aš tą dainą dedikavau šitam serbentai ir Jorgė dabar sudainuosi. Tai dabar prisimenu partizanus. Visada tyvuliuos vanduo, kaip tada, kai nužudė paukštį ir tėvynę užgriuvo ruduo, kraujo klausimą.
planas širdy nenusenka, kol dainuoja daina sveika, tavo skrydis mums atneša šventę, kai užgesta viltim. Truputėlį papasakok, mama kūrė žodžius, muziką. Taip. Tu atlieki? Nu, jinai mane, taip sakant, verčia atlikti. Aš neturiu išeities. Bet tu ką, man tai labai gražios dainos, labai smagu dainuot, gražu. Ir aišku, mamos kūryba, tai kaip tu gali pasakyti, ne. Jeigu jūs norite susipažinti su Jorgės kūryba, Jorgė man tikriausiai atsius irgi savo linką, ar ne? Ir aš pridėsiu nuorodą į Žemynos kankles. Nu, gi klausau jūsų abiejų ir žliumbiu kiekvieną kartą. Aš tikiu, kad žliums ir visi kiti. Man buvo labai labai gražu viskas, ką jūs atliekat ir viską, ką jūs kuriat. Gerai, einam toliau. Einam toliau. Na, dabar irgi vėlinių daina. Ir čia mano su mano partneriu Nilsu interpretacija. Viena iš gražiausių vėlinių dainų, kurias prisimenu. Marūkojalė, ai, ai,
Vėlinių dainos dažnai tokios meditacinės labai ilgos būna, tai tikiuosi, nieks neužmigo. Gerai. Dabar kita daina, įdomus faktas, čia mano senelis Jonas Trinkūnas, jo paskutinė įrašyta daina. Ir kaip bebūtų jokinga, tai yra vėlinių giesmė. Bet nu, Jorge, dviem sakiniais pasakyk apie savo senelį, nes gal ne visi žino, kas jis yra. Jonas Trinkūnas, taip. Kaip keista dabar paklausėt, kaip pasakyti apie savo senelį. Nu, Lietuvos krivis pirmas buvo, atgyvino Romuvą ir numirė kiek, prieš 5 metus, neprisimenu. Tai jeigu tu neturi ką pasakyti, aš papildysiu. Ir Žemyna, mane pataisyk, jeigu kažką pasakau ne taip. Jonas Trinkūnas yra pirmasis nepriklausomos arba po sovietmečio Lietuvos vadinamasis
Lietuvos Romuvos Krivių Krivaitis. Jis yra žmogus, kuris atgaivino pagonišką lietuvių tikėjimą ir atgaivino Romuvą ir prie jos prisijungė, kiek žinau, keletas tūkstančių pasekėjų. Ir tai nebuvo vien tik tai, žinoma, religinis judėjimas. Jonas Rinkūnas taip pat buvo lituanistas, kiek žinau, ar ne? Ir etnokultūros tyrinėtojas, atsidavęs lietuvių tautos šaknų tyrinėjimui. Nes tais giliai sovietmečio laikais, kai Jonas Rinkūnas buvo jaunas, buvo tikėta, kad lietuvių tauta neturi šaknų. Buvo bandoma įteikti, kad lietuvių tauta neturi šaknų. Ir Jono Trinkūno veikla, aš tikiu, kad buvo būtent misija. Misija tam, kad paneigtų šitą teoriją. Ir buvo ieškoma šaknų būtent gilioje senovėje, pro baltų kultūroje, baltų ir senovės religijų plotmėje. Ir žemyna, ar viską pasakiau teisingai? Taip, taip. Nu, jisai toksai, žinai, buvo šitai vadinu gyvenimo menininku. Jisai jaunystėj daug ieškojo, buvo ir katalikas vienu metu labai aršus, mano mama visai ten, kaip sakant, jinai rašė tuo metu apie Krėvę, Vincą Mickevičių Krėvę, jo darbus, jis visai kreipė, kad jinai turi krikščioniškų, reiškia, tam tikrų dalykų aspektų tyrinėti. Paskui atėjo periodas, buvo susidomėjęs labai Indija. Nu, žodžiu, jisai daug ko domėjosi, kol galų gale kažkokią viziją, aš netgi esu skaičius, išvydo kažkokią viziją tos kažkokios tos pagoniškos praeities, nu, žinai, kaip būna, užvaldo žmogų. Bet jisai davė daug tokių, žinai, pozityvių dalykų, pavyzdžiui, dabar folkloriniai ansambliai masiškai, nu, ne masiškai, bet labai daug kas atgaivino tos, kaip sakyti, istorinius tautinius rūbus, archeologiniais rūbais vadina. Bet tai ten yra ištisi klodai labai didžiulio grožio. Ir čia yra jo nuopelnas, kad jis prikėlė, jis inspiravo, reiškia, jis turėjo dailės institutė folklorinį ansamblį ir ten ateidavo, žinai, studijuojantis kostiumo meną žmonės ir jis jiems sakydavo, žiūrėkit, kiek mes turim gražių, reiškia, iškasenų tų gražių papuošalų, nuostabių žalvario papuošalų, kokie gražus buvo to laikotarpio rūbai, kodėl mums jų neatgaminus ir nepasidžiaugus jais. Tai va čia jo tas nuopelnas, kad iš tikrųjų tokia, sakyčiau, mūsų kultūra dar tokia įvairesnė tapo ir nu, tai va, čia tokie dalykai. Labai nukrypom čia. Ne. Aš manau, kad visiems buvo įdomu žinoti, koks čia ryšys tarp Žemynos Trinkūnaitės, Jono Trinkūno ir Jorigės. Kodėl čia Jorigė paminėjo Joną Trinkūną. Gerai, einam toliau Jorigė. Tai va, čia Jono Trinkūno giesmė. Paskutinė Krivių giesmė. Ant kalno aukštojo, ant kalno aukštojo, do krajavų, kur apkėlė. Do krajavų, kur apkėlė, do krajavų.
Viena iš ilgesnių dainų. Nu ir paskutinė, tai irgi mano mamos parašyta daina. Jinai gal ne vėlinių dainą sakyčiau, bet man jinai labai, kaip mama ir sakė, kad kas mes esam tai, ką mums atnešė mūsų protėviai. Mes esam jų dėka, tai daina ir vadinasi, kas tu esi. Aš nežinau, mama, ar tu nori daugiau kažką apie ją pasakyti dar. Nepasakysiu. Nu gerai. Padainu. Nu tai viskas. Paskutinė. Ačiū visiems. Ačiū tau, Jurgė. Come
pats tu esi, paklausė vėjas, nučiuožęs vyšnios šakomis. Šypsojosi, rankas uždėjęs man ant pečių. Ir klausysiams. Gražių švenčių ir okay. Jorge, ačiū labai. Jeigu tu gali, tu vėl mane padaryk tuo savininku, hostu. Kaip jūs tai padarėt? Participants. A participant, jo. Eik į mano vardą. Ir vėl mane padaryk šitos laidos vedėja. Eglė, ar dar yra klausimų? Ne, nėra. Tik visiems labai patiko dainos. Visiems labai patiko dainos, man taip pat labai patiko ir dainas, ir žemynas, ir jos bendra kanklininkų, sakyčiau, pristatymas. Erikas man suflėruoja, kad aš nepamirščiau vardų, tai yra Dalia ir Vilma. Aš noriu padėkoti tikrai jums visiems prisijungusiems, padėkoti žemynai, Jorikai, Daliai ir Vilmai. Ir pasidžiaugti, kad šitos nelaimingos tamsios epidemijos laikais mes sugebam kažkaip rasti tiltus ir įvertinti tuos tiltus, nes aš labai tikiu, kad visa tai, kas vyksta dabar, kas vyksta šiandien, yra įmanoma tik tai tų tiltų pagalba, to tilto, kurį mes kažkaip sugebėjom išsaugoti su žemyną. Kiek metų jau? 25, 6, 30, nežinau kiek. Ir pabaigai noriu sugrįžti prie mūsų pagrindinės, pradinės temos, kas yra vėlinės ir prisiminti
mintise tuos, kurie yra mums brangus, kurie iškeliavo į Anapilį. Aš visą vakarą deginau žvakelę, kurią mums padovanojo irgi mūsų šeimos draugė Janė Žirlis. Aš manau, kad ji yra prisijungusi šiandien. Ir aš labai esu prasta maldų vedėja. Bet jeigu jūs turite maldelę savo mintise, skirtą tiems, kurie išėjo į Anapilį, aš siūlau ją dabar tyliai mintise sukalbėti. Ar tai būtų Šventa Marija, ar tai būtų Tėve mūsų, ar tai būtų visiškai laisvas pasikalbėjimas su tais mylimaisiais, su tomis vėlėmis. Bet norėčiau pabaigti šį mūsų vakaro susitikimą su padėka Žemynai, Daliai, Vilmai ir Jorgijai ir su ta maldele. Aš pasakysiu maldelę už savo tėtį, savo senelius, už Eriko protėvius, savo dėdės, už savo draugus. Labai sunku būti toli nuo jų. Labai sunku vėlinių dieną nenuėti į kapines, aplankyti jų kapų. Ir ačiū, kad jūs suteikėte tą progą tai padaryti. Ačiū. Taip, minutė. Nuleidžiu savo žvakelę, kuri degs šalia manęs šiandien visą dieną, visą vakarą, visą likusį vakarą. Ir jei neturite klausimų, aš dėkuoju dar kartą visiems prisijungusiems. Šitas vaizdo įrašas bus prieinamas jums visiems kartu su nuorodomis į Jorgės ir Žemynos kompozicijas. Ačiū labai. Ir sudėk.